Sveiki visi atvykę į dar vieną. Seriously? Žinai ką? Kur tu čia esi? Žinai ką? Aš biškį užsiėmęs. Really? That's it. That's it. I'm tired of this. Atsidaryk tik tai. Taip. Atsidaryk paskui. Ne, man reikia 10 Windows. Atsidaryk. Protection settings. Kur čia yra tas? Ta nesąmonė, kuri dabar man 10 minučių atsirandinėja. Na ką? Tu mane jau. Puškanesai. Gerai, turėtų būti gerai. Tai vat, sveiki visi atvykę į dar vieną pamoką. Ir per šią pamoką aš jums parodysiu, kaip padaryti, kad GTA 4 nebūtų full screen mode. GTA 4 ir Episodes from Liberty City. Šitas veikia ir Steaminiai versijoje, ir ne Steaminiai versijoje, ir visose kitose versijose, kurios yra, arba šiaip kitokio nėra, arba Steaminė, tai yra pirkta, arba krakinta parsiųsta iš torrento. Tai vat, tai, ja. Pirma, jeigu yra Steaminė versija, tai einam į Properties, tikiuosi kažkur neparodys mano to CDK, nes tada mums bus ragas, pavoks. Tada nueinam į Browse Local Files, ar GTA V. Ir jeigu jūs turite krakintą žaidimą, tai tiesiog nueikite jo direktoriją, kuris yra suinstaliuotas, ir Ctrl+S ir sukūrėm notepadą arba text document, kaip norit, sukurkit ir pavadinkit jį command line. Atsidarom jį ir šitas nekreipkite dėmesio, čia nuo visokių kitokio bugų aš esu prisirašęs šitų kodų ir man random pasijungia naršyklę ir va čia va iš tavo atidarė. Į komandą tiesiog brūkšnys Windows. Įsaugot. Aš nesaugosiu, nes aš jau turiu. Tada išeinat. Na bent jau man tai veikia. Nežinau kaip kitiem, bet man tai veikia. Tada tai šiaip tai veikti ir kitiem. Tada išeina do žaidimo. Supratau. Properties. Local files. Browse local files. FLST. Vėl sukuriam tą patį. Vėl čia padarom Windows. Ir ja. Tai vat. Tai tikiuosi šitą pamoką jums patiko. Ir tikiuosi... Ja. Tikiuosi šitą pamoką jums patiko. Siūlykit kokias pamokas toliau daryt. Pavyzdžiui... Nežinau, pavyzdžiui... Tiesiog siūlykit, nes pats jau nebelabai turiu idėjų. Nes jau daug problemų, daug pamokų padariau, kas man buvo negerai, kokie ten bugai ir panašiai, ir ja. Tai va, tai sutiksime kitą kartą. Nepamirškite komentuoti, prenumeruoti, laikinti, dalintis ir iki.